Įveikti krizę. Laidą Įveikti krizę remia Kolemont. Draudimo sprendimai iš Lloyds. Tai pokalbių laida apie užklumpančias įvairiausias sudėtingas situacijas ir kaip reikėtų su jomis tvarkytis. Laidoje paprastai ir suprantamai pateikiama informacija apie sudėtingas situacijas, kurios gali virsti krizėmis. Kaip reikia elgtis užklupus krizei? Ar įmanoma sudėtingų situacijų išvengti? Ir kaip visuomet mūsų laidoje pamokos, kurias verta išmokti. Su nekantrumu noriu pristatyti jums savo kolegas, laidos bendraautorius ir dalyvius. Tai Julius Našinkovas, teisininkas, viešųjų ryšių specialistas, lektorius, blogeris. Na ir daug dar gerų dalykų darantis žmogus gyvenime. Giedrius Čiurinskas, verslininkas, Kolemont, žymiausios pasaulyje draudimo organizacijos Lloyds partnerio, generalinis direktorius. Giedrius skaito paskaitas apie sudėtingas situacijas ir nuolat ieško būdų, kaip nuo jų apsisaugoti. Labas, Giedriu. Sveiki. Mes savo laidose pasakojame apie įvairiausias situacijas ir šiandien mūsų laidos tema, kurią mes apsitarėm prieš laidą, atidami čia į studiją, tai šiandien norim pakalbėti apie sportininkus, apie sportininko profesiją ir tykančius pavojus. Juk labai dažnai sportininko gyvenimas atrodo kaip nuostabi pasaka. Solidus kontraktai, gražus namai, gerbėjų minios, skambios pergalės, o kas slypi už šio nuostabaus paveikslo? Ką reiškia būti sportininku? Ir turbūt, Giedriau, tu pats daug dirbi su sportininkais, 9 metus, ir tu puikiai žinai, kad joks sportininkas turbūt neišvengia sunkumų. Dažnai užklumpa traumas ar kiti rimti sveikatos sutrikimai, kurie gali kardinaliai pakeisti karjerą ir net gyvenimą. Ir ką jaučia sportininkas tokios situacijose, kaip tu pats reiškia, at, kai dirbanti žmogus šalia sporto ar sportininkų, kaip tu įvardintum tai? Taip jau gavos, kad aš netapau sportininkus, nors irgi vaikas būdamas svajojau. Svajojau tapti krepšininku. Ačiū Dievui, kad anksti suvokiau, kad turbūt nebūsiu aukščiausio lygio krepšininkas. Bet kuo džiaugiuos, kad šalia sporto tenka būti jau gal 15 metų iš draudimo srities. Ir aš galbūt papasakosiu jums istoriją, kuri man iki šiol. Ir yra svarbi ta istorija ir iki šiol mane motyvuoja daryti toliau dalykus. Tai istorija yra 2008 metų, kai aš dar dirbau vienoje draudimo bendrovėje ir į mano duris pasibeldė žinomas treneris Vladas Garastas ir sako, reikia jūsų pagalbos, norim atvežti į rinktinę Žydrūną Ilgauską. Jeigu pamina, tikrai buvo tokia įdomi istorija, ar tikrai Žydrūnas Ilgauskas sužais už rinktinę ar nesužais. O problema buvo tokia, kad jo klubas Cleveland Cavaliers, NBA, jo nenorėjo išleisti, o Ilgauskas jau buvo turėjęs berods 5 ar panašiai operacijų pėdos ir buvo patekęs tarp 14 žmonių NBA lygoje, kurių tam tikrų kūno dalių nedraudžia NBA draudimas. Ir sako, jeigu jūs apdrausit pėdą, mes jį išleisim į rinktinę. Ir jie galvoja, kad tikrai niekas jos neapdraus, nes rizika yra per didelė ir visi iki šiol buvo draudikai atsisakę. O reikėjo apdrausti jo būsimų kontraktų vertei, tai ten berods buvo 24 milijonai dolerių. Ir kągi, aš ėmiausi to darbo sudėtingo, kuris ir man buvo naujas. Ir iš tikrųjų po labai didelio darbo po mėnesio mes suradom 20 draudikų Anglijos rinkoje, kurie kiekvienas po milijoną prisijėmė ir sakom, va, jums polisas, Cleveland Cavaliers. O kokia suma draudimo buvo? Tai sakau, 20 keli milijonai. 24, tai kiekvienas 20. draudikas prisijėmė po milijoną grupiai. 20. Ir mes tą dalyką, sakykime, neįmanomą dalyką padarėm. Cleveland Cavaliers akis buvo iššokę, kaip čia galėjo Europoje surasti kažkas tą draudimą, kur Amerikoje niekas nedraudžia. Bet galiausiai baigėsi taip, kad vis tiek jis neatvyko į rinktinę, nes jie surado nugaros problemų. Ne van nugaros problemų ir vis tiek jam neišleido. Tai aišku, dužo ir Lietuvos svajonės, ir Ilgauskas svajonės, bet čia buvo labai didelė patirtis draudžiant profesionalus krepšininkus ir parodant, kiek viena trauma gali lemti žmogaus karjerą, gyvenimą ir panašiai, ir svajonės. Aš mėginu įsivaizduoti, kokias emocijas išgyvena sportininkas, kai puoselį karjerą, lyg tai pasiekia tam tikras aukštumas ir staiga, reiškia, vat kažkaip karjera dužta arba kesinasi, sakykime, reiškia, kesinasi į tavo, sakykime, ta užklupusi neganda kesinasi tavo karjerą, kurią tu taip ilgai puoselį. Juliau, kokias, gal tu įsivaizduoji, kokias emocijas, reiškia, tuo metu sportininkas patiria? Psichologinės kančias, reiškia, emocijas kažkokias ir panašiai. Na, Rosvaldai, matyt, nuspėt galim visi, jog ne iš žmonių departamento tuo metu yra jausmai, bet tai tegu būna dar vienas įrodymas, kaip yra svarbu būti
psichologiškai stipriam, koks yra reikšmingas psichologinis pasiruošimas. Matyt, jeigu nėra to įdirbio iš anksto, tai dažnas iš mūsų ir netlaikytų tokių permainingų gyvenimo peripetijų. Todėl šiandieną sportininkai eina, sportas apskritai eina koja kojon su psichologija ir jau ne tik tai pačio aukščiausio kalibro, ne tik tai olimpiniai čempionai, bet ir kiti atletai pradeda darbuoti su įvairiais konsultantais, ne tik tai su psichologais, mėgindami susistiguoti save kaip asmenybę ir pasiruošti traumom, pasiruošti gyvenimo iššūkiam, pasiruošti šloviai, pasiruošti pačiom įvairiausiam problemom, kurios nutinka jų kelyje. Ir mes matom mūsų rinktinį pavyzdžių, prismet, kuomet negi ir klubiniam krepšinėje Žalgiris kažkada buvo giliai nuėjęs į dugną, visiems patarinėjo, jog jums reikia komandos psichologo, ir atsirado tuomet pirmą kartą komandos psichologas, kuris mokino, atrodo, jokingą dalyką palaikyti vienas kitą nuo salelio, ir dar yra išlikę įrašai, kada krepšininkai žaidžia kažkur tai užsienyje, aikštelėje tyla, ir tai salelis nepriklausoma nuo to, kas vyksta, garsiai ploja ir vienas kitą motyvuoja. Tai tie vadinami galvos dalykai dabar krepšinėje matyti yra tokie pat svarbus, ir apskritai sporte tokie pat svarbus kaip ir fizinis pasirengimas. Tai kaip, kas gali padėti išlipti iš duobės? Julius paminėjo, kad psichologinis pasirengimas, o ne psichologinės žinios, jos gali būti tikrai stipriu impulsu, reiškia, lipant iš duobės, arba kitaip vertinant tą situaciją, į kurią sportininkas papuolė. Kas jo, aš galvoju, kad trūksta to tokio kritinio mąstymo nuo pat mažens, augant ir svajojant būti sportininku, kad ta sportininko karjera yra labai trapi. Ir jinai gali baigtis dėl traumos, jinai gali baigtis dėl ligos, Marijono Petravičiaus atvejais, trauma Macijausko atvejais. Gali jinai net neprasidėti, tu gali net neužkilti į tą aukščiausią lygį, kuriame prasideda pinigai. Ne, aš jau minėjau, kad kalbėjom prieš laidą, kad 25% jaunųjų teniso talentų, kurie savo amžiaus grupėje yra pirma pasaulio raketė ir ten pirmas penketukas pasaulyje savo amžiaus grupėje, tik 25% iš jų patenka į top 100 pasaulyje. Tai ką kalbė, ko ten pinigus uždirba tik top 50-tukas. Tai vat reikia turėti tą planą B ir planą C, kas jeigu man nepavyks. Ar aš psichologiškai pasiruošęs, žinau, ką aš veiksiu, ar aš turiu edukaciją, man atrodo, irgi labai svarbus dalykas. Apie Timo Dankaną Julius minėjo. O Giedrius visiškai teisus. Tik tai galiu patvirtinti, kad tas mentalinis atsparumas yra niekas kita kaip įgūdis, kuris yra treniruojamas, lavinamas, gal galiai įgyjamas. Ne, matyt, labai retas iš mūsų gimsta jau su, tarkim, ta atsparia psichologinė genetika visiems gyvenimo iššūkiam. Toli gražu, daug daugiau žmonių per gyvenimą išmoksta, kaip atvaikyti visas tas bangas ir negandas. Ir mes turime tarp sportininkų labai gerų pavyzdžių, kuomet jie koncentravosi ne tik tai į sportą, bet ir įgijo išsilavinimą. Štai minėtas Giedriaus Timas Dankanas ne bet kokį išsilavinimą įgijo. Jisai studijavo psichologiją ir matyt, ne tik reikia būti krepšininku ar kada nors mėčiusiu, jog suprastum, kaip gerai yra turėti taisyklės, kurias tau padės susivokti. Mėly bičiuliai, įsidėkite ausines, mes prie mūsų pokalbio jungiasi garsus krepšininkas Darišas Lavrinovičius. Darišai, jūs su mumis? Taip, labą dieną. Labą dieną, Darišai. Manau, kad pristatė krepšininkas, o ne buvęs krepšininkas. Nu, mes tikrai sekam atidžiai jūsų karjerą ir tikrai žinome, kad jūs dar tikrai, kaip ten sako, ant vinies sportbačių dar nepakabinot. Nu, kol kas dar ne. Darišai, noriu jūs ir jūsų brolį pasveikinti su praėjusiu gimtadieniu. Ačiū labai. Visų pirma, kiek žinau, jūsų mėgstamiausia daina iki šiol buvo 39, na dabar jums turbūt jūsų mėgstamiausia daina turėtų būti 40 kaštonų žalių, ar ne? Taip. Jau pradėjo dainuot, žodžius jau mokat? Jo, ne visą tekstą, bet mokam pagrindinį. Nu, dar visi metai prieš akis. Darišai, dabar norim apie rimtesnius dalykus pašnekėti. Jums skamina iš laidos įveikti krizę ir mes savo laidose kalbam apie įvairiausias krizės, į kurias galima papulti ir kaip reikėtų iš jų išlipti iš tų duobių, nes natūralu, kad tiek žmogus, tiek organizacija neišvengia įvairiausių duobių ir krizių.
Ir šiandien mes kalbam apie sportininkus, o sportininkai būtent, reiškia, tikrai neišvengia tam tikrų sudėtingų situacijų per savo karjerą. Ir tikrai jūs ir brolis tikrai per savo ilgą krepšininko karjerą tikrai puikiai žinot, kas yra krizės krepšininko kelyje, kas yra traumos. Ar esat daug patyręs su broliu tų krizių ar traumų sudėtingų, kur tikrai atrodė, kad gyvenimas lysta iš pokojų? Tai be abejo, buvo momentas 24-25 metų, kada man 2 metus iš eilės kryžminiai reišiai buvo nutrūkę, tai aš jau tokias mintis ateidavo, ar sugebėsiu žaisti aplamai krepšinį ir galvojau, kaip toliau, ką daryti. Tai va tokio tikrai būdavo kas vakaras ateidavo tokias mintis. O kokios tos mintys aplankydavo, kai tu iš tikrųjų, vat, kaip ir sakot, supranti, kad galbūt ne tik sezonas prarastas, ar ne, bet gal ir būt tavo karjera pakybo ant plauko, kuri tik įsibėgėja, ar ne? Taip. Nu, taip ateina, todėl kad tu po pirmos traumos dirbi sunkiai visus metus, labai tikisi, kad viskas bus gerai ir staiga, išeidamas aikštelė, vėl tą patį traumą patirį. Tai vat, tokius mintis ir ateina, kad tikrai jau tas kelias nebus toks pajėgus atlaikyti tokį didelį krūvį profesionalo krūvį. Tai ir ateina tokios mintis. O kokios tos mintis? Apie ką jūs galvodavot, reiškia? Ar mes su mano bendrautoriais, Juliumi ir Giedriumi, kaip tik kalbėjome iki paskambinant jums, apie tai, kad sportininkai turėtų pradėti galvoti, jau sakykime, pačioje pradžioje turėti kažkokį dar planą B, vadinkime, ne? Planas A, tai sakykime, jeigu to viskas sekasi karjeroje, viskas yra gerai, bet nedaug dieve, jeigu kas nors atsitinka, tu turėti planą B, o gal net ir C. Ar jūs tokius planus turėjot, vat, jūs kalbate apie tas krizės? Žinokit, pas mus nebūdavo, kažkaip tai vaikystėje nebūdavo tų žmonių, kurie mus gal nukreiptų į tokį kelią arba net galima tokį panaudoti, kaip priverstų, kad būtų planas ir B, ir C. Bet aš dabar vaikų savo mokinu, kad mokslai yra pirmoj vietoj, kur tu nežinai, todėl kad krepšinį, jeigu tu nori aukštą lygį pasiekti, turi labai daug sutapti dalykų ir, ir talentas, ir kolektyvas, ir sveikata, ir sėkmė net turi neapleisti tave. Tai aš manau, kad būtinai turi būti planas B, o aš tą planą, kadangi pas mane brolis buvo dar krepšininkas pajėgus ir neblogą gaudavo atlyginimą, tai aš galvoju, kad būsiu jo vadybininku. Geras planas. Darius Giedrius, dar aš klausimą turiu. Mes draudimo klausimais bendraudavom, o aš noriu, man įdomu, kada jūs kaip profesionalai jau pradėjote į draudimą žiūrėti rimčiau į kad išleistų rinktiniai, kad klubas išleistų pateikti tinkamą draudimą. Aš įsivaizduoju, kad pradžioje karjeros dar apie tai stipriai nemastė, o paskui turbūt vis labiau tas edukacija draudimo klausimo augo. Taip, aš manau, kad pirmi tokie požymai į draudimą, toks rimtas požiūris jau atsirado, kada tu tikrai turėjai atsakomybę prieš šeimą, prieš klubą, kada tu žinojai, kad tu turi pilną jėgą atiduoti krepšinėje aikštelėje ir tu turi būti apdraustas, kad pilną vertį krepšinį parodyti, kad visos jėgos atiduoti. Tai aš manau, kad prie pirmų tokių didelių kontraktų rimtų klubų ir atsirasdavo tas rimtas požiūris į draudimą. Supratau. O aš dar iš Eičio Rosvaldas, man vis tiek labai įdomu, ar jūs ruošiatės gyvenimui be sporto? Kiek jūs metų krepšinėje jau gal galite priminti? Krepšinėje esu nuo 13 metų, o nuo profesionalaus krepšinio nuo 16 metų, tai čia 24 metai. Įspūdingas skaičius. Ar jūs ruošiatės gyvenimui be sporto? Gal kaupėt pinigus, pa juos investavot, nežinau, pirkot butus, brangias mašinas, kažkokias dar kitokias kolekcijas? Ne, aš neišlaidus esu žmogus, aš
Aš tikrai žinau vertę pinigam ir aš tikrai turiu dabar pajamų be krepšinio. Bet ką aš supratau jau būdamas 29 ir 28, kad man dar reikia įstot į universitetą, kadangi gaut specialybę, laipsnį kažkoktai išmokt ir kad tikrai, kad suprasdavai, kad karjera jau eina prie pabaigos, tada tai patrodė, bet dar va, kažkaip tai laiko, kauliukai tik stūgė. Dar Giedrius, dar vieną klausimą. Taip, pas tave vis tiek yra sportininkų draugų, krepšininkų, kurie jau baigė karjerą. Ir vieni baigė taip natūraliai karjerą, kiti baigė dėl traumų. Taip. Ir gal gali pasidalinti, vat, pavyzdžiui, kaip sekasi jiems baigus karjerą, kam buvo sunkiausia baigus traumą, nežinau, kažką veikti ar išlipti iš tos krizės, tiek psichologinės, tiek finansinės. Gal turi užsienio pavyzdžių kažkokių žaidėjų, vis tiek žaidėsi įvairiuose klubuose, vat, kokie buvo baisiausi pavyzdžiai tam galbūt? Taip, aš pavardžių neminėsiu, bet tikrai yra teko daug su ko kalbėtis ir ne tik tai, kurie neįsilavinė ar kažkok tai neturėjo, kaip jūs sakot, planą B, bet aplamai ir kurie turėjo planą B, ir kurdami jau dar karjeros metu krepšinio, kurdami kažkokį tai savo ateitį, ir taip labai sunku įtepis, integruotis į tą visuomenę, kitokią visuomenę, kitok darbą, kitoks bendravimas ir tai labai sunku. Net ir gyvenimas, režimas visai kitoks, ar ne? Tu įpranti gyventi tam tikrų ritmų ir staiga reiškia tokia tuštuma, aš taip įsivaizduoju. Taip, teisingai, tu emocijų trūkumas, tu tokio adrenalino, visai kitoks gyvenimas ir tikrai sunku ir mes turim daug pavyzdžių, kur krepšininkai tikrai nesugeba užsikabinti už gyvenimo, gal neturi šalia to žmogaus, kuris palaikytų, pastumtų kažkaip tai, kuris motyvuotų tave kitaip ir jie žinom, kad išleidžia tos pinigus, todėl kad pinigai greitai išleidžiami ir paskui reikia eiti dirbti už 1000 kokį eurų ir sunku norėtų iki vakaro dirbti, žinodamas, kad tu tik tai 1000 eurų gausi. Tai pradeda į visokius verslus, jis pradeda investuoti į tokius dalykus, kur galvoja, kad lengva. Lengvai ten ateis pinigai ir nepasiseka ir dar blogiau, ir dar pradeda iš girtuvės, pradeda nepasitikėjimas, nusivylimas ir paskui mes skaitom, kad tie žmonės kaip ir neadaptavosi. Supratau, Darišai. Darišai, ačiū labai už pokalbį, tik pabaigą aš norėjau paklausti, o jūs savo vaikam ar linkite sportininko karjeros? Aš visą laiką sakydavau taip. Jūs turit sportuot pas mane iki 16 metų, jūs privaloma turit lankyt, o paskui kaip norėsit. Todėl, kad sportininkų gyvenimas nėra lengvas, tikrai. Pinigai dar ne visus laimingus padarė ir aš skaitau, svarbu ras save kažkokį tai srity, kad tu jaustumisi gerai, kad mylėtum tą darbą ir tu būsi laimingas. O kad tėvas nori tik tai, kad būtų sportininkai krepšininkai, tai aš manau, kad čia neteisyklingai ir aš manau, kad kiekvienas tėvas turi ir privalo savo vaiką daryti laimingą, o ne verst jų, kad būtų tėvas laimingas dėl jų. Ačiū, Dariušai. 100% pritariam, gerai, sėkmės ir tikrai dar nekabinkit sportbačių ant vinės, sportuokit ir žaiskit, džiugykit mus. Gerai, sėkmės, Dariušai. Nu gerai, mes dabar pakalbėjom ir kalbam apie tos pavyzdžius, apie krepšininkus, sportininkus, kurie uždirba daug pinigų. Gerai, o ką daryti tiems, kurių karjera, sakykime, tik prasideda, kurie dar nepasiekė to zenito, ne? Ir dar neuždirbo tų pinigų, ne, apie kuriuos svajoja. Jo, tai aš iš savo prizmės visą laiką kalbu per draudimo prizmę, kaip galima apsisaugoti finansiškai nuo tų traumų ligų. Tai iš tikrųjų profesionalams
apsisaugoti yra galimybių, galima drausti kontraktus, būsimus kontraktus, netgi galima apdrausti 5 metines algas, jeigu tu gauni traumą, dėl kurios baigi karjerą, bet ką daryti mėgėjams arba sportininkams, kurie tų pinigų dar neuždirba, ar įmanoma užtikrinti ateitį. Tai iš tikrųjų nei vienas draudikas nedraus tavo būsimų kontraktų, kurių tu neįrodėjai vertės, nes jų nėra tiesiog, bet ką galima padaryti, tai galima apsidrausti gydymo išlaidas, reabilitacijos išlaidas, nes reabilitacija profesionaliai yra labai svarbi sportininkams ir tais dalykais galima pasirūpinti tiek nuo vaikų iki jaunimo arba net iki profesionalų uždirbančių nedaug. Tai šitus dalykus tikrai verta atkreipti dėmesį, kad gydymas būtų suteiktas koks įmanoma geriausias ir tai gali atlyginti draudimas. Na ir žinoma, nėra cenzo, kas gali dirbti su savimi. Tu neturi būti pretendentas į olimpinį medalį, kad pradėtum lipdyti save kaip sudėtingom situacijom atsparę asmenybę. Ar tu mėgėjas, ar tu olimpinis čempionas, matyt, aš linkėčiau kiekvienam ir visiems pasirūpinti, jog turėtumėm tos įrankius, turėtumėm tą atsparumą, kada nutinka sudėtingos aplinkybės, ar gyvenimas pasiūlo netikėtų iššūkių, jog galėtumėm juos atsakyti deramai. Iliu, tavo biuros frazė buvo tokia, kad reiškia dar neaišku, kam yra sudėtingiau, psichologiškai sudėtingiau, ar tam, kuris, sakykime, jau pradėjo uždirbti kažkokius tai pinigus ir staiga karjera ten, sakykime, sustojo arba ten nutrūko, ne? Bet tu dalyvavai, matei tūkstantinės, daugia tūkstantinės minės, ne, tu žaidė gerose klubos ir panašiai, uždirbai kažkokius nemažus pinigus. Ar tam, kuris, sakykime, kuris tiek svajojo ir atrodo, svajonė čia pat, reiškia, bet ir nepavyko. Tai... Na, skamba per protingai kaip man, bet galiu paspekuliuoti. Kaip ir sakiau, matyt, mėgėjiškas sportas, jisai turi tokias pačias pasiekmes kūnui, kaip ir sportas olimpinėse arenose. Tarkim, kryžminių raišių trūkimas ar potencialiam čempiono ar tai pradedančiomis yra tik vienodai skausmingas. Tikėtina tik tai, kad tas, kuris mėgėjas yra, jisai na, dar kažką tai papildomai veikia ir tai jam būna atrama tose sudėtingose situacijose. Ir gausybė atletų, krepšininkai, futbolininkai, kovotojai, tas pats Dariušas patvirtino, jog turėti įgūdžius, turėti išprusimą, turėti išsilavinimą, kuris gali tau pasiūlyti išeiti iš tavo pasikeičiančios situacijos. Alternatyva tam sportininkų amplua yra būtina ir galbūt čia mėgėjas turi šiokį tokį pranašumą. Jisai turi tų kitų amplua, į kurios gali atsiremti, jisai gali į tą visuomenę ateiti kitokiais vaidmenimis. Sportininkui yra labai sudėtinga, jam staiga reikia susikurti savo tapatybę vos ne iš naujo ir negaliu sakyti daugumą, bet mes turime ryškių pavyzdžių, kurie ne viskas taip lengvai ir klostosi. Mes jau pamažu einam prie išvadų, laida eina į pabaigą ir nežinau, apie ką mes čia daug apie ką šnekėjom, kokias išvadas jūs galit padaryti, ką norėtumėt, kad klausytojai įsimintų, užfiksuotų. Tai mano turbūt patarimas tiek sportininkams, tiek sportininkų tėveliams būtų, kad suprasti, kad sportininko profesija išties yra trapi. Ir kuo anksčiau mes apie tai pradėsim galvoti ir mąstyti, kad net ir aukščiausio lygio sportininkai, dėdami visas pastangas, turėdami visus pinigus, jie privalo sustabdyti savo karjerą, tai lygiai taip jinai gali sustoti ir man tik pradėjus karjerą, arba aš galiu nepasiekti tam tikro lygio ir kas tada, ar man tai yra didelis psichologinis išgyvenimas ar ne. Tai aš tikrai rekomenduočiau turėti planą B ir planą C, bet aišku, numeris vienas turi būti planas A, tai už tuos, kurie siekia aukščiausių tikslų ir savo svajonių. Na, aš tik tai papildymas galiu pasakyti, jog visai yra gerai plėsti spektrą tavo turimų įrankių ir suprasti, kad reikalingas ir draudimas tiek nenumatytim gyvenimo atvejom, tiek numatytai karjeros pabaigai. Visada reikia turėti savyje atsparumo, kada nutinka dalykai ir tu galbūt neprognozuoji jų šiandieną rytoj. Visada yra gerai turėti paramą ir mokėti tą paramą pasinaudoti. Žiūrėjau, mano palinkėjimas sportininkam ir kiekvienam iš mūsų matyti yra leisti sau turėti kiek įmanoma platesnį požiūrį ir kiek įmanoma daugiau įrankių, kurios gali išsitraukti tada, kada situacija jų paprašo. Tai buvo Rosvaldas Grubačiovas, viešųjų ryšių specialistas Julius Našenkovas, verslininkas Giedrius Čiurinskas ir laida Įveikti krizę. Jeigu nespėjate išgirsti visos mūsų laidos, ne bėda, šią, kaip ir kitas laidas, galite ir pasižiūrėti ir paklausyti Žinių radio archyve. Beje, tai paskutinė mūsų laida. Šią laidą mes baigėme Įveikti krizę laidų ciklą.
Juliau, Giedriau, dėkui labai už tikrai įdomius ir malonius pokalbius tiek prieš laidą, ruošintis laidai, tiek čia studijoje. Ir labai noriu tikėti, tikiuosi ir jūs taip pat prisijungsit prie to mano noro ir tikėjimo, kad ir klausytams buvo įdomu. Sėkmės, mėly klausytojai, tiek Juliau ir Giedriau, visiems linkiu patirti kuo mažiau krizių tiek darbe, tiek asmeniniam gyvenime. Iki pasimatymo, galbūt kituose ateities projektuose. Ačiū labai. Ačiū. Ačiū, Rasvaldai. Įveikti krizę. Laidą Įveikti krizę remia Colemont, draudimo sprendimai iš Lloyd's.